Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Nesirgi COVID-u, netaro. Nečiupinėk mane savo koviduotom rankom. Tu man ką tik davai savo dezinfektantą, kuriuo aš išsivaliau savo šituos. Tai buvo prieš pusvalandį. Bet aš prieš tai buvau tolėti ten kitas dezinfektantas. Gerai, temas matote, džiaugiamės, kad jūs dauguma tikimės nesirgat COVID-u. Truputį atsiprašom, kad laida ne pirmadienį, antradienį. Tiksliau, naktį iš pirmadienio ir antradienį. Ir pirmas klausimas man labai įdomu. Čia nuskambėjo labai daug. Visi labai juokiasi, kad Lukašenko vaikšto su Kalašnikovu, bet ne dėl to, kad jis vaikšto su Kalašnikovu, o dėl to, kad Kalašnikovas be detuvės. Žinai, man apskritai visa ta bazas, tas lietuviško žodžio, tas kai yra lietuviškas, necenzūriškas, rusiškas žodis pavadinti, tai pavadinsiu tiesiog bazu. Bet visas šitas pliurpalas apie tai, kad kodėl Lukašenka su automatu, kodėl automatas bidėtuvės, kodėl jisai neperšino malemenę, kodėl Kolenka apsirengęs kaip spesnazovsas ir panašiai. Na, tarsi, ar žmonės tiesiog antiek nesupranta, kas ten yra rodoma, nors šiaip protingi žmonės turėtų suprasti. Ar čia yra pereiti tą tam tikrą... lygmenį, kada na, tiesiog tu prisikabinėjai prie belenko. Būtų jisai, automatas būtų su lietuvė, vadinės jisai žmonės žudyti. Bet lietuvės, vadinės jisai nebent pas nusišauti gali. Būtų automatas... Tas be lietuvės vienas šovinys gali būti spinoja. Taip. Būtų automatas ten koks nors apkabinėtas visokiais. Vadinėsi, ui, žiūrėkit, žaidžia taktikūlą. Mhm. Automatas paprastas nutrintas, ui, žiūrėkit, kažkoks papigeiskas biedniokas išlindo. Automatas auksinis? Jo, automatas auksinis, tai vadinėsi, jisai žaidžia tenai sanamą. Automatas paprastas, vadinėsi, jisai net sanamų sužaist negali. Žinai, čia ir tas senas sovietinių armijos laikų, bet labai gerai situaciją apibrėžintis, sakyčiau, net ne anekdotas iš esmės. O ta, žinai, kodėl su kepurė, kodėl be kepurės? Kariai visi eina, priešais jie rioglina į pakelęs prapuršikas. Kareivi, tu kodėl su kepurė? Tas nusima. Kareivi, tu kodėl be kepurės užsideda? A, tu kodėl su kepurė? Tai čia tas klasikinis dalykas, norėsi prisiknysti, prisiknysi prie belenko. Bar žiūrim paprastai, taktiškai. Lukašenka išlipa su automatu iš sraigtasparnio. Taip. Prieš tai jisai juos skraidė. Išsilaipina. Išsilaipina. Tvarkoji, tai jis atskrenda pas savo tą rezidenciją. Bet kas yra praėjęs laipinimo į sraigtasparnį, net ne kursus, sakym, taip treniruoti. Žino paprastą taisyklę. Prieš lipant į sraigtasparnį, dėtuves iš ginklo išimt, spiną atitraukti, patikrinti, ar nėra šovinio vamzdyje, o paskui ginklą, savo ginklą duodė paskui einančiam partneriui, pats be ginklo. Ne visai, spiną atleisi, šaust kur nors. Ne, nu, tie, tiesiog, kadangi pas mūsų šitos gieškės, jie tiesiog užtraukia, užkabinėja, kad jinai būtų atitempta.